Labas draugai, trumpas video, bet pakankamai sudėtinga tema, labai sudėtinga. Pasistengsiu, tikiuosi man pavyks pasakyti, ką aš turiu meni. Labai sudėtinga, labai iš tikrųjų sudėtinga. Pačia man, aš pasistengsiu davesti galbūt jūs, taip pat savo galbūt įsigilinti. Yra alkis. Alkis, pavadinkim alkį, tai yra alkis veiksmo, alkis rezultatui, alkis ne maistui, bet kaip maistui. Tai yra žmogus alkanas iki veiklos, iki realizacijos. Tai yra, jis nori realizuoti savo, jis alkanas, jis nori padaryti, jis nori pakeisti pasaulį, tai yra tas alkis. Bet tas alkis pas mus dažnai pasibaigia ties pinigais. Tai yra kiekvienam mūsų evoliuciniam laiptuke. Nu, kas uždirba 500, kas uždirba 1000, kas 10 tūkstančių. Aš pažįstu milijonierių, kurie buvo alkani, bet dėja dabar jau nebe. Tai yra, jie pasisotino. Dabar, aišku, kažkas, kas uždirba 1000, pasakys apie milijonierių, tai aš irgi pasisotinčiau. Tai ir neturėsite milijono, nes tik alkis veda mūsų priekį. Tik alkanas žmogus nutapo 1000 paveikslų, sukuria 1000 dainų, pastato 1000 namų. Bilas Geitsas, Steve Jobsas, yra tai milijonai gerų darbų, daiktų, produktų, kuriais naudojamės mes. Tai yra alkani žmonės. Nenoriu lyginti, bet noriu padėti kiekvienam, kuris yra bet kuriam gyvenimo taške, nesvarbu kur, ar tai moksleivis, ar tai pensininkas, ar tai bet koks žmogus. Praradimas alkio tai yra ta pasiekmė, kurią mes turime gyvenime, kai mes neturime to, ko norime. Tai yra trūkumą pinigų, galimybių daryti, ką norime, finansinis nepertiklius. Tai yra būtent tas alkis. Mes pradom alkį. Kada alkis atsiranda? Kai mes pradedam kovoti už išgyvenimą. Trūksta pinigų mokesčiams sumokėti, vaikam apmokėti jų mokslus, įsigyti rūbų, maisto. Vėl atsiranda alkis, bet jis yra toks, žinot, nedirbtinis, tikras, bet ne aš vadovauju savo. Ne aš nusprendžiu būti alkanu. Ir tai yra didelė problema. Ir pastebėkite, kokias programos mus tai takuoja. Nu tai, ko tu dabar čia parinysi? Kai bus problemų, tada ir spręsi. Neišsigalvok čia, ir taip neblogai yra. Gero neieško. Tai yra įsitikinimai ir programos, kurios ir blokuoja mus ir mūsų alkį. Ir dėl to mes iš tikrųjų sulaukiam tos problemos. Ir paskui, o dėve, reikia spręsti, pinigų nėra, to nėra, aš nežinau, ką daryti, aš pasimetęs. To, kad mes nepalaikiam tą alkį vidinį. Ir tai yra problema. Ir mes tada taip banguojam, pas mus tai viskas gerai, tai vėl dobė. Ir tai yra santykiai, tai yra sveikata, tai yra visur. Kas eina koja į koją su alkiu, yra stresas. Stresas tai yra, aš tai pavadinu, nes tas stresas turi daug atspalvių. Stresas tai yra skubėjimas, pasimetimas, chaosas, sakykime. Ir problema, kad mes neteisingai darom. Mes neturim niekada skubėti. Neskubėti, nebūt lietu, nedaryti nieko. Bet pagalvokite, kada mes skubam? Kada nespėjam, tai jau vėluojam, tai yra problema. Kada mes skubam, kada jau yra problema kažkokia tai? Kada jau trukt plyšti, žut būti, reikia kažką padaryti. Tai yra irgi, jeigu susieti tai su finansais, su pinigais, su rezultatu, su darbais jūsų. Mes pradedam skubėti, tai yra jau stresai ir mes padarom daugybę klaidų. Mes imamės ne tų darbų, kurių reikia. Mes pradedam pardavinėti, siūlyti bet ką, nes man reikia sumokėti mokesčius. Prarandam savo tą žmogiškąją pusę, tą žmogiškąją veidą. Ir mes kenkiam žmonėm, pardavinėjam jiem tai, ko jums nereikia. Aš pats save irgi be abejo gaudžiau ne kartą tokių dalykų, kai žmonės dažniausiai ten kreipiasi mane, sako, aš noriu to ir pras. Ir aš sakau, okei, kodėl ne, paskui sako, ne, reikia tau ne to, nes pinigai nėra mano tikslas. Ir tai man padeda aukti visada, nuolatos. Nuolatos aukti padeda mano sistemui sukurtoj, visose sferose. Todėl, kai yra problema, mes pradedam jausti alkį, bet jis yra, sakykime, priverstinis. Kai mes jaučiu nepertiklį, mes pradedam stresuoti, tai yra skubėti. Ir žinokit, yra skubėjimo kita pusė. Kai mes viskas gerai sekasi, baisiausias dalykas būna, kad mes prarandam alkį, dar pradedam skubėti. Nepradedam skubėti. Tai yra balansas yra. Žiūrėkite, kaip vyksta.
Reiškia, jeigu pas mane yra viskas blogai, ką aš darau? Aš pradedu skubėti. O čia nereikia skubėti, reikia vien balansė. Sakykime, neskubėti. Nes skubėdamas pridarom daug klaidų. O sunku, nes jo problemos. Reikia, nežinau, susimokėti, reikia kažką padaryti, projektas dega. Ir mes pridarom daug klaidų. Ir šalia visada eina būtent tas pats irgi alkis. Todėl jeigu sugebėsite balansuoti, tai yra išlaikyti save alkanų, kiek jūs nebeturėtumėt, kiek jūs nebūtumėt pasiekę, jūs visą laiką sakytumėt savo, kad ašgi žmogus, aš turiu aukti, aš turiu judėti į priekį. Ir tada jūs busit išgelbėti nuo daugybė problemų, nuo daugybės kritimų. Bet tuo pačiu šone turi būti tas neskubėjimas, tas supratimas, kad viskas eina savo vaga, duoti savo laiko, tai labai svarbu. Nelėkti, neversis per galvą, kas dažnai mes darome, kai jaučiu nepertiklį arba kai turime problemų. Toliau reikia elgtis, žinot, kaip reikia gyventi kaip turtingam žmogui, kuriam viskas ok ir viskas bus gerai ir neskubėti. Tada sprendimai yra teisingi, sprendimai yra adekvatus, jie yra apsvarstomi ir apmastomi. Taip pat visą laiką palaikyti savo vidinį tokį alkį, tokius sielos troškimus, kad turime aukti, turime daryti. O nesakyti, kad, nu ką, neblogai yra, ką čia įsimavyti. Todėl, nežinau, tikiuosi, kažkiek danėšiau jums pakankamai sudėtingą tėmą, aš dar ties ją mastau, nes jūs pajutote, kad tai jūsų gyvenime vyksta, tai faktas, bet tą sukontroliuoti, sureguliuoti yra ką veikti. Pabandykit, galbūt parašysite apačioje po video arba komentaruose, kaip jūs su tom tvarkotės, ar jums pavyksta išlaikyti savo greitį, ar jums pavyksta išlaikyti savo alkį. Ačiū, kad žiūrėjote. Nu ir iki pasimatymo, kaip visada. Pasimatysime. Su jumis buvo Jevgenijus. Iki.